Labadiena Lietuva. Esame Alytaus rajone Sudvajų girininkijos miške. Tokių grybų greičiausiai nėra visi matę. Ir dzūkai juos labai puikiai pažįsta, tai yra bobausiai. Ir noriu pasakyti, kad dabar bobausiai yra tikrai dideli, jau gerokai paaugę, bet apie tai, koks prasidėjo sezonas, kada jie pradėjo dygti, kas tai per grybas, žino Laimius Simanavičius, jis yra Sudvajų girininkijos girininkas. Tai sakykit, bobausiai, kas tai yra per grybas ir kada čia šiemet pasirodė pirmieji, nes pavasaris kaip ir ankstyvokas. Ankstyvas pavasaris, taip, ir pirmieji bobausiai pasirodė balandžio pradžioje maži, bet dar kol trūko šilumos, drėgmės, tai dar jie neaugo. Bet pirmus jau užfiksavom balandžio pradžioje. O dabar, va, kai matote, jau galima surasti ir gan nemažai jų, daug. Lyginant su praėjusiais metais, koks šiemet bobausių sezonas? Manau, kad ir pernai buvo neblogas ir šiemet. Kiek va tenka rasti, tai galima su pasivaikščius po mišką kibirą parsinešti. Ar žiema tiek daug sniego įtakojo bobausių dygimą ir vėlgi, kaip pernai kur dygo ar kaip šiemet dygsta? Manau, kad ne. Bobausiai auga 2-3 metų tokiose biržėse. Teko pastebėti, kad net ir pirmų metų šiais metais galima rasti biržėse, kur iškirsto kirtimai, pirmų metų kirtimuose. Tai manau, kad sniegas įtakos nepadarė. Dabar oras tinkamas jiems augti? Labai. Šilta, gražu, drėgmės užtenka. Visi gali paprasčiausiai į biržės išėjus, į miške, netgi ir miško paklotėjai, kur prie kelio randasi irgi jau pridygusių ir nemažų bobausių. Tai aš gerai suprantu, kad netgi nežinantis miško gali rasti šių grybų? Taip, tik tais reikia pastabumo, nes labai panašus į pernykščius lapus, į žolę pernykštę, tai reikia tik pastabumo ir gali kiekvienas prisirinkti jų. Ar jų aptinkama Žemaitijoje, Aukštaitijoje? Taip, turėtų būti ir ten, nes grybas mėgsta sausesnę, smėlingą dirvą, tai turi būti visur jų. Na, iš tikrųjų, jis yra toks, na, nuodingas grybas. Ir tie, kurie jo nepažįsta ir nežino, kaip reikia gaminti, be abejo, būna ir apsinuodijimų, galima apsinuodyti. Tai kaip dabar jūs parsinešęs namo jį gaminat? Nemanau, kad jis naudingas. Jeigu jį galima ir džiovinti, ir džiovytą galima miltelius naudoti, o šiaip tai patartina du kartus nuvirus, po to nuvirus vandenį nupylus, ant keptuvės pakepyti su spirgučiais, su sviestu, su svogūnais ir gan patiekalas skanus. Bobausiai yra tokios nuodingos medžiagos geromitrino. Tai mokslininkai sako, kad labai atsargiai reikia su šiuo grybu elgtis. Dabar sakykit, pasibaigus bobausiams, kada jie tiksliau galėtų baigtis jau ir tada kokie pirmieji grybai vėl turėtų dygti? Ir ar ankstyvas pavasaris įtakos kitų grybų dygimą? Manau, kad po šitų grybų čia dar kokie 2 savaitės bus, 2-3 galima bus jų rasti, o po to jau vėl kaip pagal sezoną, jeigu neužžiovys viską, tai galima ir voveraičių jau galima bus rasti ar kitokių kažkokių grybų. Yra dar kiti grybai briedžiukai. Kas tai per grybai? Tai labai panašus grybas, tik tai ant aukštesnio koto, irgi susiraukšlėjęs, galvutė smailėjanti. Tai gan įdomus grybai, bet jiem kažkaip tai daugiau mėgsta šlapesnius drebulynus, o tokius kitokius miškus. Šiaip kai kurie sako, jog šiuos grybus paima ir ilgokai palaiko vandenyje, kad, na, smėlis tiesiog išgirgždėtų, nes daug smėlio, nes smėlingose vietose auga. Kaip jūs juos tvarkot, kad jie nebūtų smėlėti? Paprasčiausiai nereikia niekada skubėti ir rauti su žemėm. Reikia nusivalyti žemės, kad kuo mažiau žemių būtų. Ir parsivežus namo apsižiūrėti, po tekančio vandeniu suplauti ir galima virti. Apskritai, sakykit, erkių sezonas jau prasidėjęs? Taip, ir seniai jau. Jau galima erkę pamatyti buvo prieš mėnesį gerą. Tai baiso, kai eiti į mišką? Reikia pasiskiepyti. O iš vieno, pavyzdžiui, kilogramo bobausių, kiek gali likti valgyti jau tų tinkamų išvirtų? 1,5 kilogramo tikrai liks. Esat mėgėję šių grybų? Pavasarinių taip. 1-2 kartus būtinai vis tiek paragaujam. O žmonės klausia apie šiuos grybus jūsų kaip
kaip girininko pažįstančio miškus? Manau, kad per televiziją informacijos visi mato, girdi ir neklausia. Šiaip paskambina, paklausia, kurio biržiai, kur galima, ras galima. Patarėm viską, pasakom, kur gali. Tai telefonu konsultuosiu paprasčiausiai. Tai kiek aš suprantu, dabar siūlytume šį savaitgalį visiems skubėti miškus, ieškoti šių grybų, kurie gan skanūs, kaip jūs sakėte, aromatingi yra, tačiau juos reikia mokėti apdirbti. Taip, dadėjus lašinių, dadėjus svogūno ir prieskonių, pavasarinis grybas turi skonį grybo ir labai paskanauti vertėtų jo. Taigi, tai buvo Laimius Simanavičius, Sudvajų girininkijos girininkas. Ir kaip matot, na, grybai iš tikrųjų dideli, reikia žinoti, kur ieškoti, jų rasti ir, kaip ir sakiau, aromatingi, įdomų skonio. Ir tas, kas mėgsta, tai iš tikrųjų tai yra gurmaniškas grybas.